Labadiena, lrytas.lt žiūrovai. Šiandien mes pakalbėsime apie trečiasias Lietuvos rinktinės rungtynės su Australija ir visus tos reikalus aptarsime su buvusiu rinktinės žaidėju, buvusiu treneriu ir krepšinės specialistu Tomu Pačėsu. Tai sveiki, Tomai. Labadiena. Na, Lietuva pradėjo dviem pergalėmis čempionate ir H grupės kovas užbaigė tokiu apmaudžiu pralaimėjimu 82-87 nusileido Australijai. Kokie pirmieji įspūdžiai po tų tokių gan dramatiškų rungtynių? Manau, visų pirma, reiktų pagirti ir trenerius, ir komandos žaidėjus už antrą rungtynių pusę. Manau, pralaimėjimas įvyko dėl to, kad blogas startas buvo, nes gavom daug lengvų metimų, pigių metimų, kur nesusiklausimas, pasikeitimo nebuvo, kada reikėjo ten elementariose situacijose, ko nematėm antroji pusė, Lietuva ryškiai pagerino komunikaciją ir keitėsi bent prie visų užtvarų, buvo visi pasikeitimai, jokių nebuvo lengvų metimų, laisvų metimų, ko pasekoje labai pagerinta gynyba. Ir reiktų pagirti ir treneris, ir komandą, kad tai buvo po pertraukos buvo pataisyta, nes australam žaidžiant labai lengvai, greitai, renkant pigius greitus taškus, tiek iš pokrepšio, tiek iš distancijos, sunku su jais buvo tvarkytis. Taip kad nemanau, kad įvyko, aišku, apmaudu, nes buvo galima ir laimėti, ir tos iš tikrųjų ta pergalė yra labai svarbi. Tos rungtynės labai svarbios, tiek australam, tiek lietuviam ir manau, aišku, ten detalėse, bet pati pradžia rungtynių neleido laimėti galo iš tikrųjų, nes tas 15 taškų atlošti, tai reiškia, aišku, buvo didelis pasiaukojimas, didelis kontaktas, fizinių daug jėgų prarasta ir išeiti į priekį, pasivyti, kainavo daug daugiau jėgų negu pradžioje, sakau, tie mažos detalės leido australam pasijausti laisvai, žaisti savo krepšinį, plus aišku, pralaimėta kova dėl kamuolių neleido mums patiem rinktis laisvų ir lengvų taškų greitame puolime. Tai manau, tos vat, tie niuansai ir atsispindėjo tam galutiniam rezultate. Na, minėjot, buvo sunki rungtynių pradžia, iš tikrųjų lietuviai pradėjo su savo abiem aukštaūgiais, Domantu Saboniu ir Jonu Valančiūnu, bet vėliau Valančiūnui tikrai nesisekė pradžia, buvo ilgesniam laikui pasodintas, Domantas berods žaidė pusantro kėlinio be keitimų ir jau po to po pertraukas Dainius Adomaitis pasirinko rungtyniauti mažesnių penketų, nes tada išėjo vietoj Valančiūno, rinkosi, man rodo, Sulanovas ir Butkevičius, man rodo, žaidė su Domantu Saboniu. Na, ar galim sakyti, kad šiandien nesuveikė tas planas su dviem aukštaūgiais žaisti? Nu, matot, nominaliai tik du ir yra, tai visą laiką žaisti 40 minučių abiejais yra sunku ir ypatingai vienam kažkuriam nesiseka. Tikėtis, kad tokios pačios rungtynės ir scenarius bus kaip prieš Senegalą ar Kanadą sunku, nes ten nebuvo ką prieš pastatyti tom komandom prieš mūsų aukštaūgius, todėl buvo daug lengvesnės rungtynės. Šiose rungtynėse tiek Beinsas, tiek Bogutas mini dvikovose kai kur pralaimėdavo, bet tas balansas, jeigu jis buvo maždaug vienodas ir nebuvo dominavimo, taip kad todėl nebuvo laimėta kova dėl atšokusių kamuolių. Taip kad sakau, neturėjom tokios ryškios persvaros kaip prieš ankstesnius varžovus ir australai, aišku, eliminavo mūsų žaidimą po krepšių. Mes neturėjom tų taškų, kurios rinkdavo tiek Ulanovas, tiek trečioje pozicijoje, tiek Sabonis, tiek Valančiūnas. Ir negalim sakyti, kad labai nesisekė. Paprasčiausiai buvo tokie varžovai, visai kito kalibro varžovai. Tiek Bogutas, tiek Beinsas, aišku, ir žaisti visą laiką 40 minučių dviem dideliais neišeina. Turėjo rotuoti, tą darė treneriai ir manau, kad neblogai reagavo ir gerai reagavo į rungtynių eigą. Iš tikrųjų, reikia pagirti mūsų gynėjus, nes puikioj formoj yra Lekavičius, Seibutis, tas pats Kalnietis, Ulanovas, Butkevičių reikia pagirti, nes naudingai žaidžia. Šiandien gal pritrūko kažkokių tai
rotacijoje gal pritrūko mums ir šiek tiek Mindaugo Kuzminsko, bet Grigonį reiktų pagirti labai, labai solidžiai, vienas iš rinktinės lyderių ir visą laik taip nebus ir tikrai susitiksim dabar ir su Prancūzija, gal vėliau pakalbėsim, bet australai, žaisdami savo kietą, atletišką ir momentais grubų krepšinį, nedominavom vienas prieš vieną, australai aiškiai buvo susidėlioję taktiką, kad tiek Beincas, tiek Bogutas neišeidinėja po už, nes žaidžiant su jais, mūsų gynėjai rinko lengvus taškus vidutiniais metimais. Po užtvaros ten Kalnietis irgi puikiai po užtvarą išnaudodavo užtvarą, tiek Grigonis, tiek Lekavičius, nes Beincas ir Bogutas visą laiką būdavo labai žemai, tai mums atverdavo laisvą vidutinį metimą po geros mūsų aukšto ūgių užtvaros. Ta treneriai puikiai išnaudojo žaidėjai, bet manau ta rungtynių pradžia, kai mes žaidėme, kai jie užmetė mums tempą ir mes neatsakėme tuo pačiu, paprasčiausiai, sakau, prie blogos komunikacijos, prie jų surinktų daug lengvų taškų, daug laisvų metimų buvo, tas atotrukis buvo didelis, jie labai pasijautė laisvai, matėme ir tokius fantastinius epizodus, kaip dėjimai, ten prasiveržimai po išsimetimo iš galinės, kur paprasčiausiai elementarios komunikacijos pritrūkus jie įvyko. Bet reikia tikrai pagirti ir trenerius, ir komandą, kad komanda transformavosi ir tikrai labai pagerino gynybą, pervedė australus į žaidimą 5 prieš 5 ir tikrai mūsų komanda yra aukšta, stipri fiziškai, gal aišku mes ten šiek tiek lėtesni negu Milsas, kuris kaip užsuktas lakstė ir visą komandą užvedinėja, bet kai pervedėm žaidimą į 5 prieš 5, mums atsirado šansas, mes pradėjom juos varginti, jie neturi irgi keitimų lygiaverčių, neturi tiek Milsų, tiek Delavedovui, tiek tam pačiam Beincui, tiek Inglisui neturi keitimų. Ir manau, kad tas planas, ta kryptis mums labai pasitarnavo, mes grįžom į žaidimą ir iš tikrųjų turėjom realų šansą laimėti. Taip, ketvirto kėlinio pradžia, ten tikrai turbūt daugiau negu 3 minutės australai negalėjo pasižymėti, žaidimo turbūt pelnė iš visi pusėjus, ketvirtajam kėliniui puikiai veikė lietuvių gynyba, buvo ten ta atkarpa, beveik išlygintas rezultatas, po to buvo ir persvėrė, bet vis dėlto, ko galbūt pritrūko, kur tas lūžis įvyko pačiam rungtynių gale, kad lietuviai nepaleido tas australus? Aš manau, kad lūžis vėl detalėse ir iš tikrųjų, aišku, dabar galima ginčyti tos momentus, kur buvo bauda, kur nebuvo. Ir iš tikrųjų, laimint vienu tašku išėjus į priekį, mums reikėjo apsiginti, mes ten kažkur padarėm kažkokią neatsakingą baudą. Tai yra žaidiminės situacijos, kažkur sušvilpė, kažkur nesušvilpė, bet žiūrint apskritai ir bendrai, manau, leisti tokiai komandai pirmauti 15 taškų ir pirmauti paskui patiem 3 taškais, reiškia atlošti 18 taškų. Tai manau, tame mes kažkur taip pradžioj per daug davėm laisvės šitai komandai ir to pasekoje, sakau, praradom daug labai fizinių jėgų. Nenoriu sakyti, kad aišku, pritrūko šiek tiek sėkmės, turim įmesti baudas, lemiamas ten ir panašiai, nenoriu aš čia nieko akcentuoti, ten įvyksta, kiekvienas nori mesdamas pataikyti ir stengiasi tą padaryti, bet manau, kad tikrai lietuviai demonstravo labai gerą kokybę, kas liečia išpildymą, nes klaidų skaičius tai yra fantastinis, nes jų labai nedaug padaryta. Ja, turbūt iki pertraukos buvo 0 klaidų, o po to, man rodos, su 2 gal ir baiga klaidom. Taip, kokybė. Ar su 3. Tai manau, pritrūko paprasčiausiai tų detalių gale, bet pagrindinis dalykas buvo, kad pradžioje leidom australam žaisti laisvai, žaisti jų krepšinį ir Milsas su gynėjais ir tas pats Inglisas tikrai aišku, kiekvienas treneris, manau, elgtųsi taip pačiai, kaip elgėsi Lietuvos rinktinės treneriai ir aišku, dabar duotumėm Beincui pakartoti gal tą patį
tą patį žaidimą jis pateikė 3 tritaškius. Centras. Ten jie turbūt pirmam kelinį lietuvius varė nevilti dar su žalgiriečių Lendeilu, jie ten tritaškius mėtė ir mėtė. 9 tritaškius pateikė australai pirmoje pusėje, aukštaugiai iš jų pateikė pusę ar ne daugiau, tai iš tikrųjų ne kiekvieną dieną tai pasitaiko. Manau, kad ta taktika, aišku, jei centras meta tritaškius yra gera, nes jis automatiškai negali eiti kovoti dėl kamuolio. Aišku, pasikeitęs ir Beincas, palyginus su koks jis buvo čia Lietuvos ryte ir kokį mes jį atsimenam, visai kitas žaidėjas, bet kad jis pataikys 3 tritaškius tokiu svarbos rungtynėse ir iš įvairių padėčių, tai sunku tikėtis ir manau, kad visi tą būtų darę. Tai čia nebuvo tas lūžio taškas, aišku, atėmus tuos taškus, tai mes galėtume pretenduoti į pergalę, bet manau, kad visa taktika vat, pasirodė, mes tikrai pritrūko mums susiklausimo, elementaraus susiklausimo pradžioj, o antroje pusėje parodėm tikrai fantastinį žaidimą ir gaila, kad paprasčiausiai pirmaujant 3 taškais šitą pergalę išsprūdo, nes ten detalė tokia, ten Milsas nubėgo į greitą polimą po netaiklaus metimo iš karto, atsimenam, kaip Kalnietis bandė nublokuoti, aišku, keli ten tie švilpukai galima ginčyti, bet netame esmė iš tikrųjų ir mūsų suolas, manau, daug ilgesnis, mes galim daug daugiau žaidėjų išnaudoti ir paprasčiausiai gal ne visi įsikomponavo, bet gynėjų pas mus grandis sužaidė nuostabiai, reikia pagirti, aišku, yra būdų aukštaugius darė, ką galėjo, nemanau, kad mes neturim šansų dabar su prancūzienės. Tokios pačios svarbos rungtynės dabar bus lygiai šeštadienį su Prancūzija, lygiai tokios pačios svarbos rungtynės, Mirka gyven. Tai manau, dabar reiktų, aišku, pataisyti tas detalės, pasistengti išsireikalauti. O šiaip komandoje, sakau, nu, yra keli žaidėjai, kurie yra labai geroj formoje. Ieškoti tą dieną optimalaus 5-to, 7-to, 8-to, kas gali dalyvauti ir manau, viskas labai nėra tikrai blogai. Negalima tai kritikuoti nuo vieno pralaimėjimo ir nereikia to daryti, nes tikrai kova buvo gera, komanda aukojosi, komanda, sakau, krito ant kiekvieno kamuolio, kieta kova buvo ir lėmė vienas kamuolys, nulėmė rungtynių eigą. Na, ar mes galėtume kalbėti, na, dabar užvelgiant gal bendrai tas visas trejas H grupės lietuvių dvikovas, na, galbūt pirmasis su Senegalu, ten galbūt atmeskime, nes vieni vartai iš tikrųjų buvo, bet, na, su kanadiečiais X faktorium tokiu tapo Edgaras Ulanovas, kuris ten fantastiškai pirmosius kėlinius sužaidė. Sakykime, šitose rungtynėse labai stabiliai žaidė Grigonis, bet Lukas Lekavičius antroji pusė, ypač ketvirtajam kėliniai, na, irgi gerokai truktelėjo komandai priekina, ar galim sakyti, kad čia kažkoks yra lietuvių verkliukas, kad na, varžovai niekada negali žinoti, kuris iš mūsų komandos gali iššauti. Nu, nėra tokio išreikšto lyderio. Būtent, tikrai. Ir Renaldas Seibutis tikrai gerai produktyviai įsitraukė į žaidimą. Ir tas pats Kalnietis labai gerai vadovauja komandai, taip kad ir pats aktyvus, ir agresyvus, ir gerai mato aikštę, gerai skirsto kamuolius. Aišku, čia irgi trenerių didelis nuopelnas, nes su Kanada išnaudoti Ulanovą, kur, nu, čia kiekvienas rungtynės kažką kitą išnaudoti. Žinom, kad visos komandos žino, kad mūsų persvarai yra tiek Sabonis, tiek Valančiūnas po krepšiu ir mes tikslingai žaisim į ten. Kanada turėjo dvigubint, tai atvėrė žaidimą mūsų gynėjam, gerai nusimetinėdavo mūsų centrai kamuolius ir taip tikrai sukurdavom daug progų laisvam metimui, ką mūsų gynėjai puikiai išnaudodavo. Ulanovo neįmanoma buvo sustabdyti viens prieš vieną nugarai krepšį. Tai tikslingai žaidėm buvo žaidimas į ten. Tai sakau, didelis trenerių nuopelnas, analizė, kur mūsų stipriosios pusės prieš kiekvienas rungtynės duoda tą vaizdą, kurį matom. Ir jei mes jį išpildom, žaidėjai išpildo, šiai dienai irgi, nu, aiškiai buvo nurodyta gynėjom mesti laisviem po užtvaros. Nes tiek Beincas, tiek Bogutas buvo labai žemai, tai praktiškai, nu, tik pataikys ar nepataikys į laisvą metimą, buvo klausimas, ar pataikys mūsų žaidėjas.
vienas ar kitas. O visi pataikė, sakau, viskas buvo labai, labai solidu, labai aišku, kur galima rasti laisvą vietą ir laisvą metimą aikštėje. Tai nemanau tikrai, kad mes turėjom problemų su polimu, turėjom problemų pirmą pusę su gynyba, kai įmetė 50 taškų australai. Tai vat, vienintelis klausimas buvo pirmoje pusėje būtent tas. Visa kita tikrai rasdavom ir laisvus metimus, klaidų nebuvo, kokybė buvo gera, taip kad sakau, nu, pagirti reikia komandą. Na, dabar kalbant turbūt apie žaidimo kreivę, nepaisant šito pralaimėjimo, na, kokie jinai yra Lietuvos rinktinės. Nes, na, čia gal turbūt vėsiu prie to, kad šeštadienį lietuvių laukia turbūt, na, pagrindinis mūšis čempionate, nes pralaimėjus naujoj grupiai su prancūzais, kurie, na, šiuo metu greičiausiai gal jau laimėjo arba vyksta dar ketvirtas kilinys, irgi bus su trim pergalėm kaip australai, tai, na, tas pralaimėjimas vienintelis prancūzam lietuvių praktiškai išbrauks visas viltis patekti į ketvirtfinalį. Tai bus jau antras pralaimėjimas, nu, bet norint žengti ir kovoti dėl medalių, dėl aukštesnių vietų, reikia nugalėti tokius varžovus kaip prancūzai, kaip australai ir aišku, sakau, nu, kiekvienas kamuolys yra svarbus ir žinant, aišku, vėl po krepšių turės prancūzai Gobera 2.15, geriausiai, jei pamenu, geriausiai blokuojantis žaidėjas NBA lygoje, būtent vienas iš geriausiai besiginančių. Manau, kad geriausiai besiginantis, taip kad Dekolo ir Batumas veteranas grįžęs į rinktinę, taip kad manau, penketas, šešetas solidžių žaidėjų su NBA patirtimi, su gera europinė patirtimi. Tikrai mums bus iššūkis. Plus prancūzai vis laik žaidžia atletišką krepšinį. Tikėtis, kad bus, manau, kad panašu bus, panašios rungtynės, nes prancūzų komanda yra atletiška. Aišku, gal nežaidžia tiek kieto krepšinio kaip australai, nes kad australai turi savitą braižą ir žaidžia greitą, technišką, bet labai kietą krepšinį. Tai atsakyti reikėjo kūnų į kūną ir tą lietuviai padarė ir tai tikrai verti pagyrimo visą komandą. Tikrai labai nustebino ir sakau, kad atsakėm tuo pačiu, taip kad laukia mūsų tokia pati atletiška komanda, mažiau gal žaidžianti kietai fiziškai, mums reiktų žaisti gal grubiau, pervesti, aišku, ieškoti mini persvarų, išsikeitimo atveju, kaip dominuoti, nes tie mini faktoriai lems rungtynių baigti. Taip kad vienas nepataikytas baudos metimas, nepataikytas iš pokrepšio metimas ar prarastas kamuolys gali nuspręsti iš vis tolimesnę eigą ir dalyvavimą čempionate. Taip kad atsakomybės kaina labai, labai didelė yra ir rungtynių kaina labai didelė. Pažiūrėsim, kaip susitvarkysim su psichologiškai, su įtampa, nes teoriškai dar prancūzai gali sau leisti suklysti, o Lietuva ne. Taip kad aišku, laikysim kumščius, nes Lietuvos atveju viskas baigėsi šeštadienį praktiškai, taip kad mes norėtumėm turėti tą viltį ir tikiuosi, kad treneriai paruoš komandą, prancūzai irgi nėra ideali komanda, mūsų ir atmosfera ir kova dabar šiandien su Australija leidžia tikėtis, kad mes pajėgus kovoti su bent kuria komanda, ar tai amerikiečiai, ar australai, ar prancūzai ir manau, kad lems tikrai detalės. Manau, kad treneriai paruoš tikrai, kaip ir dabar su australais paruošė ir polimo planas, jis puikiai veikia viso čempionato metu, tiek su Kanada, su Senegalu, mes neturim problemų rinkti taškus ir rasti laisvus metimus. Ir tas vyksta, manau, kad daug pasikeitimų įvyko, nes atsimenam pasiruošimo laikotarpiu, Lietuva daug klydo, labai daug tokių beprasmių vaikiškų klaidų vykdavo, dabar jos yra eliminuotos. Žaidimo kokybė yra pakilusi į kitą lygmenį, leidžia tikėtis gero, kokybiško ir brandaus krepšinio. Ir manau, kad sėkmė šypsosis mums. Ir tikrai treneriai labai svarbu, kaip sustyguos, kur akcentus sudės puolime, bet taip pat labai svarbu gynyba, nes iki šios dienos Lietuva buvo pirma pagal gynybą ir neklystų pagal atkovotus kamuolius. Šiai dienai mes pralošėm lentą, tas, sakau, eliminavo iš mūsų žaidimo greitą puolimą ir
ir keletą pigių taškų ir lengvų atakų. Ta reiktų kažkaip tai grįžti į tas vėžes, kur čia yra mūsų buvo vizitinė kortelė šitie elementai krepšinio. Tai manau, jei tas detalės pagerinsim, aišku, galima tikėtis ir tokios rungtynės, aišku, bus veteranų rungtynės. Smagu, kad jaunimas traukia komandą, tiek Grigonis, tiek Lekavičius, Seibutis su Kalniečiu rodo brandų ir gerą veteranišką krepšinį. Dasidėtų dar Jonas Mačiulis su Jankūnu ir manau, kad tikrai galima, tą suolą mes turim labai gerą ilgą. Butkevičius, sakau, vat, kaip ir minėjau, labai naudingas komandai ir gynyboje, ir polime, taip kad tikrai turim rotacijoje daug žaidėjų ir manau, išlaikant tą žaidimo kokybę, galim tikėtis pergalę. Mhm. Na, čia turbūt gal jau pabaigoje, na, vis dėlto, koks galėtų būti, na, didžiausias gal Lietuvos rinktinės rezervas, ką dar, ko mes dar pakankamai neišnaudojam ir, na, galėtume pasinaudoti to rungtynėse su prancūzais. Galbūt Mindaugas Kuzminskas, kuris, na, ir šiose rungtynėse, pavyzdžiui, pasirodė tik trečio kėlinio pabaigoje. Nu, o čia natūralus yra trenerio sprendimas, nes reikėjo gintis. Ir reikėjo kieto žaidimo, ir treneris pralašinėjant 15 taškų, tai treneris ieško tos optimalios sudėties, kas ir Ulanovas kietai ginasi į kūną, ir Butkevičius, ir tie žaidėjai buvo natūraliai, ir Mačiulis Jonas, ir kaip veteranas, ir kaip tokio tvirtesnio kūno turėtojas, jis buvo tose rungtynėse. Aišku, kiekvienas gali išeiti ir iššaut. Negalim sakyti, kad tai gali būti tik Kuzminskas kaip X faktorius. Tai gali būti ir Rokas Giedraitis, kuris mažiau žaidė, bet žinom, kad turi puikų metimą, yra greitas, gali būti naudingas ir išėjęs nustebint. Tai manau, kad kiekvienas turi išėjęs mus stebinti ir ne tik mus, bet žaisti taip, kad komanda laimėtų. Čia stebint gal nereikia, bet čia reikia žaisti taip ir imtis iniciatyvos tada, kada reikia. Ir sakau, čia nereikia traukti dekio ar koldros ant savęs, o reikia iš tikrųjų žaisti tam, kas, pavyzdžiui, sakau, labai, labai šiandien smagu, kad ir mūsų centrai neforsavo, o mato, kad gynėjai gerai funkcionuoja, pataiko, tai tik stato geras užtvaras ir jie laisvi metai pataiko, tai reiškia, toks yra tikslas ir trenerių taktika sumanyta, kurią reikia išpildyti. Nes treneriai padeda tau būti geresniam ir tą reikia išpildyti. Čia stebint nereikia, reikia paprasčiausiai žaisti pagal situaciją, o tikrai mes visi suprantam krepšinį, stengiamės jį matyti logišką ir jei kas metą per tris varžovus, tai reiškia, kad du kažkurie laisvi mūsų, tai geriau vis laikę. Didesnė tikimybė turi pataikyti laisvas žmogus mesdamas, negu forsuodamas ir bandydamas nustebinti. Mhm. Na, taigi dabar Lietuvos rinktinės, na, šeštadienį laukia tas žūtbūtinis mūšis su prancūzais. Nuo jo baigties turbūt priklausys ir kokio svarbumo dvikova bus su Dominikos Respublika. Bet šiaip, na, jūsų asmeninė prognozė, ar, na, Lietuvos ir galės džiaugtis ir palaikyti Lietuvos rinktinę ketvirtfinalyje? Aš susilaikau nuo prognozų, nes iš tikrųjų, Prancūzija stipri komanda, kiekvieną varžovą reikia gerbti. Ta rinktinė darė ir su Senegalu, su visais išeidavo susikoncentravus. Rimtai labai atsineždavo į tą darbą, kurį turi padaryti. Sirgaliai, aš manau, ar taip palaikys komandą, ar jinai laimės, ar jinai pralaimės. Dėl to ir yra sirgaliai tikri. O kad tikimės, kad čia aišku dėl mūsų bendro viso to labo, kad krepšinys yra mūsų gal geriausiai eksportuojama prekė į užsienį ir labiausiai žinoma. Iš vis sportas mūsų yra toks kaip geriausias ambasadorius pasaulyje ir didžiausias, tai manau, kad mums visiems labai svarbu, kad rinktinė žengtų pergalių keliu ir kad garsintų šalį. Tai nenoriu kažkaip tai užsiimti Palmyros horoskopais, o tikėsimės, kad šeštadienis bus mums sėkminga diena. Aišku, paskaitysim, kas ten parašyta. ir iš tikrųjų, sakau, rinktinė turi visas galimybes, pajėgi komanda ir turim ir veteranų, ir jaunimo gerą miksą.
taip, kad atmosfera labai gera ir manau, kad bus žūtbūtinė kova, mirk ar gyvenk, pasižiūrėsim, kas ją laimės. Tai aišku, tai dėkui Tomui labai už pokalbį, na, mes rinktinį ir palinkėsim, na, tos sėkmės ir, na, kaip ir visi lietuviai turbūt, tikimės ją pamatyti žaidžiančią pasaulio čempionatą ir kovančią dėl medalių, na, iki pat galo. Dėkui. Visą geriausią. Iki.